Labą rytą visiems, esam antrojo etapo pradžioje. Šiandieną turėsime porą briefingų ir kvalifikaciją, tai dar aišku treniruočių prieš tai. Šiąnakt sugužėjo likusią komandos dalis, tai dabar mūsų yra 7. Tai daugiau hebros, bus biški lengviau, nes galima dar bus labiau suskirstyti ir paskirstyti ir nuimti nuo tam tikrų žmonių. Tai va, tai manau, kad šiandien turėtų visai būti fun diena, bet jaučiu taip, kad bus karšta, labai karšta. Tai tikrai neapsieisim be laistymo mašinos, kad vėsinti. Bet žmonių turime daugiau, taip kad išsispręsime. Variklį susirinkome naują, siuntėmės bloką iš Lietuvos. Jis atkeliavo tik tai vakar. Nors planas buvo biškiai anksčiau, bet gavome tik tai vakar. Tai susirinkome senąjį variklį, kur buvo trūkęs blokas. Tiksliau, naują variklį, kuris sugedo, susirinkome, bet nusprendėme jo dabar nekeisti ir važiuosim antrą etapą su atsarginiu. Kai bus į trečią etapą, nežinau, pamatysim, pagyvensim. Tikiuosi, kad gyvens šitas ir laikys ir važiuos. Taip, kad lėksim treniruotis. Ką veikėjai, kur buvai? Aš pavėlavau į skrydį. Pramiegoju. Dar kitas yra biški su estais, pabendravom, jie kadangi lėti, tai irgi nespėjo. Ačiū Randalu to. Praeitas etapas vidutiniškai, bet čia ne dėl Beno kaltės, o tiesiog technika pavedė, o dabar bandysim atsigriebti. Tai tiek. Sakyčiau neprastai. Į antrą tą labai gražiai važiavai. Jo, nes kažkaip ir tie persimetimai gavosi ir ten, kur reikia stabdytis arba apšienėtis stabdai. Tai gal agresijos labiau trūko, ne? Tai vieną galim kvalai sužaisti taip, o kitą galim pabandyti agresyviau, žinai. Hey, what you need, yeah? Man, I got it, wow. What you say, hey? We about it, get the cream, yeah. Važiuoja gerai mašina, išgirdau kažkokį garselį, palindau, gofrą turi įtrūkimą, tai kol kas ten su wirelocku patvarkiau, važiuosim toliau ir gal rasim čia gofrą kažkur. Tai iš techninės pusės visa kita yra puikiai, motoras dainuoja, mašina juda, viskas. Padariau 2 važiavimus, trasa nėra labai sudėtinga. Realiai tas pats, kas praeitą kartą, tik tai į kitą pusę ir kitaip sujungti clipping boxai. Yra keletas sudėtingų vietų, tai būtų vidinis clipping boxas, nes pagal teisėjų prašymą tai turi
Akceleruodamasis važiuoti, pasimti vidinį pirmų lankų, pasimti antrą vidinį ir tuo pačiu greičiu persimesti ir tik tai stabdytis. Bet tai realiai nėra įmanoma, nes gaunasi tave išneša per tolį ir tu jau už trasos. Ir kitas persimetimas irgi šį kartą toks sudėtingesnis, nes turi greitą persimetimą padaryti, palei sieną ir dideliu kampu nueiti. Tai bet šiaip smagu, man patiko visai, tai vat laukiam dabar vėl mūsų sesijos treniruočių ir manau dar porą trejetą važiavimų padarysim ir tada bus pertrauka ir kvalifikacija. Tai va, to toliau matysim, kaip seksis. Hey, what you need, yeah? Man, I got it, wow. What you say, hey? We about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you slacking on the top? Yeah, I got it, get the cream, yeah. We about Entris kaip iš knygutės. Jo, čia biškai persistengiau į galą. Tu paskui jau įspyrė, reikėjo biškai nusiraminti, žinai, kad ramenės ir jau į tą trečiąjį važiavai irgi jau per agresyviai. Tai bus kvalifikacija. Šiaip trasa į, kaip gražiau pavadinti, 3 kiaušinių paišymą turbūt. Ovalų. Ar iš tai iškirpsi mantelį? Nėra sudėtinga, iš tikrųjų trasa yra esminės 3 vietos, kurias išsiaiškinau mano akim žiūrėdamas treniruotės, tai yra persimetimai iš po kiekvieno ovalo ir juos sujungiant, nes pirmas yra toksai užaštrėjantis, o antras labai daug greičio prirenki ir staigus apsisukimas, tai ten reikia daug kampo ir labai gerai pataikyti. O trečia vieta yra entris, nes daug kas... čia teisėjai prašo, kad tu būtum pilnai išpildytum visą clipping boxą ir prasideda tokie žaidimai, kad pasistato truputį per anksti, per vėlai, išvažiuoja, įvažiuoja ir dėl to atiminėjami taškai. Tai dabar tikėkimės, kad kvalifikacijų sujungs viską taip, kaip sakiau, bet iš pradžių bandysim saugų padaryti, pažiūrėsim, kaip vertina teisėjai. Be tokio agresyvumo, be daug ribotuvų ir taip toliau. Tada spręsim, kokį darysim antrą važiavimą. Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it, say it with them. I don't give a I'm cool with it. Play and peep the fans with them. Yeah, they gon' remember mine. Yeah. Nu, davai, kai kalbėjom, gražiai techniškai. Gerai. But them guys, they've been down here all week at the track working on that Turbo Fighter, doing whatever they can, representing Lithuania. I am rooting for Benedictus here. He had a hard run, a long week and a crazy driver. So look at this! Big angle from Turbo. This is exactly what we were expecting to see from the Lithuanian driver, as he does absolutely anything he can to bring the inside of that car right onto the wall. Full throttle, no handbrake in the D-cell zone. Turbo smokes them rear tyres off the car as they flick it back.
transitioning to the wall for the last time. Look at the sparks coming out of his front tyre from locking it so much. Must be wire or something coming through on that right hand front wheel. Biški už linijos, tu mačiau. Jo, biški už linijos. Antram irgi ten taip kažkaip įdomiai, į trečią klipiną įdomiai, ten kažkaip 8-6. Norėjom aukščiau, dabar grubiai permečiau greitį, nes į programėlę įmetė rezultatus, tai jie neišėlės, tai taip greit permetėm, turėtumėm būti 6 vietoj. Tai, bet ne pozicija esmė, mes norėjom tiesiog daugiau taškų gal, kad iš pirmam būtumėm palei 90, o antro galėtumėm rizikuoti daugiau į top 3-2, tarkim taip taikyti. Tai dabar turim 10 taškų deficitą, žinom vietas, kurias pataisyti, bet ir toksai minusas kaip ir visą laiką, kad nėra saulės, pasikeitė dangos temperatūra ir viskas visai kitaip kimba negu per treniruotės. Tai bandysim pakeisti padangų slėgį ir suvažiuoti agresyviau, kad turėtų daugiau taškų. Nes planas yra, kad būtumėm top 4, kad skirtingos lentelėse iškart neturėtumėm kaip praeitą kartą top 16 ar Dynas, dar kažką, nes tie visi visą laiką tam 5-tukė, 6-tukė yra, tai vat reikia ten taikyti, kad būtų porinių pradžia lengvesnė. Are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the comeback? You know we the ones that ready for whatever. We gon' have to show them something, man. Let me see them hands up all the way front back. You don't understand that I'm doing. Nu, planai žinai, tik svarbu neperdėk. Taip. Nu, davai, parodyk, ką gali. Up next, it's a man that needs no introduction. It is Benediktas Čerba, representing Lithuania. Čerba fighter leaves the line. Back to Čerba, we know. Engine seems to be working this weekend as he throws it in. Huge angle. Čerba putting foot to floor, filling outer zone 1. Absolutely beautiful. As he comes through now, lining up for that inside clip. Rubbing the front bumper right on the wall there is Čerba. As he flicks it back now for the second zone. Filling it lovely. Čerba now heading up full steam into the crossroads. Transitions, puts the back of the BMW right on that outer clip as he comes through now. Filling outer zone. This is a good run from Čerba. Nemanau, kad bus geresnė. Aš irgi nemanau. O kas yra, pavargai? Miego trūkumas, vargau ir karočią toks vaizdas, kad kol stovėjau iki starto, jau gablys nutiko. Nesu tiek nevažiavau, tai gritinančiom. 8-7-3, biški pasigerinai, bet čia nedaug. Turim pasibaigusią dieną po antrojo etapo kvalifikacijos. Nelabai džiaugiuosi savo rezultatu, nes per treniruotę sekėsi šiaip geriau. Analizuot, suvirškint ir rytoj turėtų būti geresnė diena. Bet pradžiai reikia varyti pailsėti. Taip kad, net nežinau ką pasakyti. Tiesiog šudinai suvažiavau ir tiek žinių. Rytoj bus geriau. Pailsėsiu bus geriau. Taip kad iki ryto.